Sveiki, sudėmesiu į laidą Lietuva. Tiesiogiai iš tikrųjų yra viena pagrindinė tema, tai yra masinės žudynės Europos vidury, apie tai jau kalbama. Antrą dieną prezidentas Zelenskis sako, kad tai gali būti tik pradžia, mes dar daug ko nematom ir apie tai taip pat kitais svarbiais klausimais kalbėsime su Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen, taip pat Liberalų sąjūdžio vadovė. Sveiki, ponė Seimo pirmininkė, jūs neseniai lankėtės Ukrainoje, apie tai nemažai kalbėjote, bet dar nebuvo šitų faktų, kuriuos mes sužinojom šį savaitgalį. Iš tikrųjų, na, suprantu visų emocinę būseną, bet esminis klausimas, kad jeigu tai vyksta, jeigu tai leidžiama atsitikti, vadinasi, vakarai kažko nedadaro, kažko nepadaro. Jeigu dabar po visų šitų įvykių vėl ES lyderiai kalba apie naujas sankcijas, tai gal jie praleido progą jau seniai tas sankcijas įvesti ir galbūt tai būtų sustabdę tai, ką mes dabar patyrėm Bučo ir galimai kitur. Kitaip tariant, toks, na, pažingsnių į sankcijų įvedimas panašu, kad neteisinga taktika. Rusija toliau kariauja ir panašu, kad jos nelabai ją atbaido šitos sankcijos. Ir dar vienas žingsnis tų naujų sankcijų, kažin ar sustabdys galimas naujas Bučas. Kaip jūs tą matote? Kalbant apie tai, ko vakarai nepadaro, tai aš sakyčiau, kad vakarai nepadarė dalykų po 2014 metų, netgi po 2008 metų Sakartvelė. Visgi buvo per daug nuolaidžiavimo, per daug noro bendradarbiauti, per daug didelis dėmesys dialogui ir noras matyti gerą valią ten, kur jos su žiburiu nerasi. Ir dabar dėja Ukraina moka pačią brangiausią kainą už tas klaidas, kurios buvo padarytos, už tą neįvertinimą Putino pasisakymų, galvojimą, kad tai buvo tiesiog retorika, o, na, tarkim, kažkokia tai, žinot, skambus pasisakymai, kurie neturi nieko bendra su realybe, ne, pasirodo, kai Putinas kalbėjo apie tai, jog kam reikalingas pasaulis, jeigu jame nėra stiprios Rusijos, jis tą ir turėjo galvoje tiesiogiai. Ir matyt, bet kas domėjosi tuo, kas buvo sakoma, labai mato nuseklę liniją. Apie tai Lietuva kalbėjo visus tuos metus. Tai mes, matyt, buvome vieni iš pačių nuosekliausių, vieni iš pačių labiausiai garsiai, aiškiai kalbančių apie Rusijos, apie Putino Rusijos grėsmę. Ir dabar mes galime kalbėti apie tai, jog Lietuva ir toliau išlieka viena iš lyderių, viena iš pirmųjų valstybių Europoje visoje, kviesdama Ukrainą į Europos Sąjungą, kviesdama apsaugoti oro erdvę, kreipdamas į jungtinės tautas. Tai yra rezoliucijos, tai yra pareiškimai, kuriuos mūsų Seimas vienbalsiai priėmė pirmosiomis savaitėmis po karo pradžios, pirmosiomis dienomis po karo pradžios. Ta pati daro mūsų kaimynai Latvijai, Estai, mūsų kaimynai Lenkai. Bet žinoma, kuo toliau geografiškai šalis yra nuo rytinės NATO sienos, kuo toliau jos yra, kuo labiau jos yra priklausomos nuo Rusijos išteklių, tuo sunkiau joms daryti tokius pat pareiškimus ir tokius pat veiksmus. Tai reiškia, prekyba su Rusija vis dar ima viršų tam, kad nedaromi tie žingsniai, kurie galimai sustabdytų tai, ką matėme šį savaitgalį. Taip išeina. Pirmiausia, reikia aiškiai įvardinti, kad daug žingsnių buvo padaryta. Sankcijos iš tiesų beprecedentės. Ir tai buvo padaryta pirmosiomis dienomis, bet tai nesustabdė žiaurumo. Reiškia, tos sankcijos nėra dar tokios, kad sustabdytų. Ir apskritai, ponė Seimo pirmininkė, ar yra sankcijų, kurios sustabdytų karą jūsų manimu? Ekonominės sankcijos, jos neparklubdys Rusijos per dieną. Ir tai yra akivaizdu. Bet kiekviena diena ilgai Ukrainai matom, kas ką kainuoja, ar ne? Tai vat klausimas, ar yra, jūs daug bendraujate su Seimo pirmininkais, dabar buvote Slovenijoje, kitur susitinkate, yra sankcija kokia nors X, kurią įvedus Rusija sustabdytų karą?
Na, matyt, visiškai aiškaus atsakymo į tai mes negalime turėti, nes jeigu žinotume, kad tokia yra, jos rimtumėmės greičiausiai. Bet kai kalbėjau su prezidentu Zelenskiu, jis labai aiškiai pasakė vieną dalyką, kad jei tarptautinė bendruomenė, jei NATO negali imtis veiksmų pati, tai ji turėtų apginkluoti Ukrainą ir jie patys apsigins. Taip. Tai vat būtent tai yra ta pagalba, kuri yra veiksmingiausia šiandieną. Ir vėlgi Lietuva čia pačioje pradžioje ir dar anksčiau iki aktyvių karo veiksmų vasario 24-ąją buvo ir pagalbininkė, ir partnerė Ukrainai. Ir daugelis kitų šalių, netgi beprecedenčiai sprendimai, istoriniai sprendimai, tokie kaip Švedijos karinė parama Ukrainai, Švedijos šalies, kuri 100 metų nesivėlė į apskritai jokius konfliktus, Suomijos, gal galia Šveicarijos prisijungimas prie sankcijų, kiekvienas iš tų veiksmų, jie yra svarbus ir dideli. Tačiau taip, jūs visiškai teisus, tai, kas, ką vakar mes pamatėme, matyti mūsų visus emociškai labai sukrečia ir, ir priverčia savo užduoti klausimą, ką dar turėtume padaryti. Man rodos, Lietuva daro labai daug. Tikriausiai galim padaryti dar daugiau. Mes kritikuojam vokiečius, ne tik mes. Lenkai kritikuoja, ukrainiečiai kritikuoja, pusė pasaulio kritikuoja vokiečius, kurie tikrai galėtų padaryti daugiau, negu iki šiol padaro. Ir kalbama apie dujų atsisakymą iš Rusijos, ar ne? Tai būtų labai skausminga Vokietijos ekonomikai, tačiau tai būtų pakeliama, tai yra nepakeliama, tai yra nėra, kad nebūtų nepakeliama. Bet mes patys, ponė Seimo pirmininkė, neuždarom tranzito, ar ne, per Baltarusiją ir Rusiją. Apie tai diskutuojama Lietuvoje, bet mes neuždarom to tranzito. Fūros toliau važiuoja, prekyba toliau vyksta. Kodėl mes to nepadarom? Apie tai yra diskutuojama, bet mes padarėme kitą labai svarbų dalyką. Mes atsisakėme dujų ir atsisakėme absoliučiai ir tai yra istorinis sprendimas. Mes galim sau tą leisti. Mes tai galime sau leisti. Nes jeigu būtume dabar atjungę Lietuvos pramonę ir gyventojus nuo dujų, turbūt nebūtume šito sprendimo priėmę. Mes galime sau leisti dėl to, kad savo laiku buvo priimti svarbus sprendimai ir sprendimai tuo laiku buvo ir kritikuoti ir visokių buvo nuomonių. Dabargi pasirodė, kad tai yra, buvo tikrai labai toliaregiški sprendimai. Lietuva tą padarė, padarė pirmoji Europos Sąjungoje, mūsų pavyzdžių pasiekė ir Bet Latvija tai ir Estija. Nuostolis. Tai nebuvo dideli kiekiai, nepalyginim su Vokietija, ar ne, arba su kokia nors Italija ta pačia, ar ne, tai Olandija. Akivaizdu, didelės šalys daugiau taip, suvartoja. Taip, bet grįžkim prie tranzito. Vat jūsų, tarkim, pozicija. Koalicijoje yra kažkoks sutarimas, kad tą tranzitą reikėtų sustabdyti? Tai yra klausimas, kuris turi daug įvairių kampų, daug saugumo dedamųjų ir apie tai mes žinoma diskutuojame. Jūsų partijos pozicija kokia? Partijos pozicijos šiuo klausimu atskiros mes neturime ir neturėtume turėti, mano galva. Tai yra toks klausimas, kuris turėtų būti sprendžiamas koalicijoje ir tuo klausimu yra diskutuojama. Saugumą paminėjot, kaip čia susijęs su saugumu? Na, natūralu, kad kiekvienas toks sprendimas yra susijęs, bet aš tikrai nenorėčiau plačiau to komentuoti, tai yra klausimas, kuris yra labai svarbus ir apie jį diskusija vyksta. Kiek tai galiu būtų patikinti. Skausminga Baltarusijai ir Rusijai? Aš negaliu dabar pasakyti tikslių skaičių, pavyzdžiui, jų tiesiog neturiu ir todėl nenorėčiau spėlioti. Mano galva, tuos sprendimus, kuriuos mes iki šiol galėjome padaryti, Lietuva tikrai padarė ir padarė skubėdama ir rodydama lyderystę. Jūs visiškai teisingai sakote, kad na, Lietuvos ir Vokietijos dujų atsisakymas yra netolygus skausmingumo Rusijai atžvilgiu. Tačiau taip pat reikia įvertinti ir tą faktorių, kad kuo daugiau šalių Europos Sąjungos valstybių, net jei jos yra nelabai didelės, priima tą sprendimą, tuo didesnis yra spaudimas didžiosioms vakarų demokratijoms daryti tą patį. Ir tas faktorius yra svarbus, kalbant tiek apie dujų atsisakymą, tiek apie embargo strateginiams prekiams, tiek apie narystę Europos Sąjungoje. Vėlgi mes turime
pakankamai platų frontą valstybių, kurios vienareikšmiškai palaiko Ukrainos kandidatavimą Europos Sąjungą ir yra valstybės, kurios yra skeptiškesnės. Bet kuo didesnis tas flangas yra palaikančių, o jų vis daugėja, tuo didesnis spaudimas yra tom didžiosiam valstybėm irgi pereiti į tą pusę. Pratęsime pokalbį su Seimo pirmininkė, netrukus likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsiam aktualių laidą Lietuva tiesiogiai Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen studijoje. Dėkui už jūsų skirtą laiką. Jaroslavas Kačinskis įdomią iniciatyvą iškėlė. Tikrai žinote, girdėjote, branduolinis ginklas Lenkijoje, jeigu amerikiečiai, tarkim, nuspręstų, Lenkai kaip ir priimtų. Kačinskis yra bene įtakingiausias Lenkijos politikas. Viso labo vicepremjeras, bet valdančios partijos pirmininkas ir akivaizdus lyderis Lenkijos. 50 tūkstančių amerikiečių kareivių mūsų regione, įskaitant Lenkiją ir Baltijos šalis, tai būtų ženklus NATO karių padidinimas. Kaip jūs tokį iniciatyvą? Gal atskirkim branduolinį ginklą ir 50 tūkstančių kareivių? Ir viena ir kita iniciatyvos yra svarbios ir geros, vienareikšmiškai vertinu gerai, nes šio mūsų rytinio flango, NATO flango stiprinimas yra absoliučiai bendras interesas ir ne tik tai Lietuvos, Latvijos, Estijos, Lenkijos rūpestis, bet ir viso alijanso rūpestis. Apie tai labai aiškiai yra pasisakę bene visi įtakingiausi NATO valstybių politikai. Ir akivaizdu, kad šiandieną labai svarbu, kad būtų nuolat siunčiamas signalas Putinui, Putino Rusijai, jog kiekvienas NATO centimetras yra saugomas, yra vienodai svarbus ir penktasis straipsnis mus visus susieja, na ir mes tuo pasitikime, tai abejonių tuo negali kilti. Ir žinoma, stiprinimas mūsų flango, jame buvimas didesnio karių skaičiaus, tai yra to paties tos pačios tendencijos dalis, mes daug dirbame taip pat tam, kad kuo didesnė būtų karių, kuo didesnis buvimas Lietuvoje, taip pat ir į Latviją, ką tik tai buvo patvirtinta, kad Danijos kariai, bene 800 karių atvyks, na ir tas stiprinimas vyksta nuolat, jis yra svarbus, kaip svarbaus signalo siuntimas. Jūsų žiniomis, kaip vienos valstybės vadovių, šitai Kačinskio iniciatyva, jinai derinta su mumis, su Baltijos šalim, su Vokietija, su kitais NATO sąjungininkais, būtent amerikiečių branduolinių ginklų galimas dislokavimas Lenkijoje? Aš negaliu komentuoti šito, nes nežinau, su kuo tai yra derinta, tačiau daryčiau prielaidą, kad na, tokie sprendimai matyti nebūna viena šaliai. Apie tai buvo, tarkim, kalbama NATO samite čia prieš savaitę kitą, kur vyko Briuselį, gal kažką žinot apie tai? Čia galbūt prezidentas galėtų geriau pakomentuoti. Jis su jumis nesidalino tą informaciją? Aš su prezidentu per pastarąją savaitę nekalbėjau. Gerai, dar labai svarbus dalykas, ką pradžioje ir paminėjome, tai Ukrainos narystė Europos Sąjungoje. Žiūrėkit, aš labai noriu jūsų konkretaus, trumpo, tikslaus atsakymo. Ukraina nereikia įrodinėti, kad jinai Europos Sąjungoje. Nu, turbūt čia mes sutinkam, ar ne? Sutinkam. Bet yra nukeliama derybos, ten procesai kažkokie, tai kur stringa tas dalykas? Kurioj sostiniai stringa supratimas, kad Ukraina reikia, jau vakar reikėjo priimti Europos Sąjungą? Atmeskim dabar visas biurokratinės procedūras. Karas nėra biurokratinė procedūra. Ne? Karas kuria faktus. O Briuselis, man atrodo, dar gyvena savo instrukcijose, ten reiškia tvarkose ir panašiai. Aš nesakau, kad jas reikia griauti. Aš sakau, kad akivaizdu, kad Europos Sąjunga ir Briuselis neprisitaikė prie ekstremalių situacijų. Ir Ukraina tą akivaizdžiai demonstruoja. Kaip jums atrodo? Kur stringa valinis sprendimas priimti Ukrainą, o po to jau, jeigu kažkam reikia popieriukų, tai užpildyti tuos popieriukus. Kaip manote? Aš visiškai sutinku ir su visais savo kolegomis Europos Sąjungos šalių parlamentų pirmininkais kalbu apie tą patį, kad perspektyva kandidatavimo ir narystės Europos Sąjungoje Ukrainai turi būti suteikta jau šiandien. Kur? Ir
Kur stringa? Yra sostinių, kurios? Kur galvojama mažiau entuziastingai. Kokių? Na, yra ir Paryžius, matyt, čia yra ir tos šalis, kurios žinomos savo draugiškumu, ar tarkim, na, tokiu pro-rusiškumu vis dar, yra ir tokių Europos Sąjungoje. Tačiau esmė yra tokia, kaip jau minėjau pradžioje, yra flangas Europos Sąjungos valstybių, kurios vienareikšmiškai palaiko narystę. Tai yra ir mūsų šalis, tai yra Lietuva, Latvija, Estija, Baltijos šalis, yra ir Čekija, yra Lenkija, yra ir daugiau valstybių, kurios yra tą vienareikšmišką palaikymą jau išreiškę. Ir taip mes darome spaudimą kai kurioms kitoms valstybėms, kurios dar tokios aiškios pozicijos nėra suformavę, tačiau mano galva, mano įsitikinimo, tie vaizdai iš Kijevo priemiesčių, kurie šokiravo visą pasaulį vakar, jie turėtų tapti taip pat paskatinimu atsitraukti nuo kažkokių biurokratinių išvedžiojimų, nes iš esmės sprendimas dėl kandidatavimo yra politinis sprendimas. Vėliau biurokratinės procedūros, taip, jos vis tiek turės kažkiek tai užtrukti, tai yra dalykai, kurie ne savaičių klausimas yra ir ne mėnesių, galbūt netgi metų, tačiau Ukrainai šalies kandidatės statuso suteikimas bei greitojo takelio numatymas, kuris šiandien net neegzistuoja. Jis egzistuoja kaip idėja ekstraordinarioje situacijoje. Tai, mano galva, yra mūsų, kaip ES valstybių paramos Ukrainai priedermė. Paminėjot kai kurias sostinės, gal jums bus lengviau kai ką pasakyti, ką jums sunku pasakyti. Tai aš tą tiesiog pasakysiu, tiek kiek man žinoma, yra vieši šaltiniai, kad kai prasidėjo karas, pirmą karo dieną Ukrainos ambasadorius Berlyne, Melnikas, sutiko Vokietijos finansų ministrą Kristianą Lindnerį. Jis yra jums giminingos partijos pirmininkas, laisvųjų demokratų. Ir jis sako, žiūrėkit, jau prasidėjo ataka, o jūs vis dar mum netiekėt ginklų. Anot ambasadorius, be abejo, tai buvo neprotokoluotas pasikalbėjimas, bet jis paviešintas jo lūpomis. Lindneris jam atsakė, kur čia ką tiek, po 2-3 dienų Kijevas kris ir turėsim reikalų su kita vyriausybė. Čia turbūt, ponė Seimo pirmininkė, yra atsakymas į tai, apie ką mes su jumis ir anksčiau kalbėjom, dėl sankcijų, dėl Europos Sąjungos. Netikėjo didžiosios pasaulio sostinės, Berlynas, Paryžius, Londonas turbūt kitaip, bet ypač Paryžius, Roma ta pati, kad Ukraina atsilaikys. Ir jinai sumaišė kortas. Ir dabar jie nežino, ką daryt ir išsisukinėja. Kaip jums atrodo? Na, aš taip visgi nesakyčiau, nes tos pačios sostinės, kurias jūs minite, daro daug, kad padėtų Ukrainai. Ir siunčia ginklus, ir humanitarinę pagalbą. Sunkų ginklų nesiunčia. Ir priima pabėgėlius, ir imasi įvairių diplomatinių veiksmų. Tikrai aš nenurašyčiau ir, na, sakyčiau, tikrai neskirstyčiau Europos Sąjungos valstybių į sąlyginai gerasias ir blogasias. Ukraina palaikymas yra didžiulis visoje Europos Sąjungoje ir apklausos rodo, kad Europos Sąjungos gyventojai visų šalių didžiąją daugumą palaiko Ukrainos narystę. Tai yra visų Europos Sąjungos valstybių žmonės. Tai kalbant apie požiūrį į patį karą, na taip, jis matyt keitėsi ir vienoks jis buvo vasario 24-ą, kai, matyt, na, daugelis visgi iki pat paskutinio momento netikėjo, kad tai, kad įvyks tai, kas įvyko, ir įvyks taip, kaip įvyko, ir kad Ukraina padarys tai, ką padarė, žygdarbį po žygdarbio, ir palaikymas Ukrainai, na, iš esmės yra didžiulis visas tas savaitės. Aš nebenoriu kartotis tai, ką jau sakiau, ir sankcijos, kurių reikia daugiau, reikia penktojo sankcijų paketo, be jokios abejonės, reikia procedūrų, kurios būtų visiškai aiškiai įvardintų karo nusikaltimus, karo nusikaltelius. Ir... Bet tai nedaro įspūdžio Rusijai, toks įspūdis. Na, Rusijai, aš nežinau, ar tai nedaro įspūdžio Rusijai. Nu, bent jau jie taip demonstruoja, kad nedaro. Jo, iš tikrųjų, galimai, taip. Galimai. Mes tik tai remiamės prielaidomis. Ir tuo, ką jie viešai kalba, ar ne? O jie kalba be abejo tik tai, kas jiems naudinga. Natūralu. Sankcijos tikrai daro įspūdį ir matyti ir oligarchams, ir, na, įspūdį. Ta prasme, jos yra skausmingos ir jos bus dar skausmingesnės. Kalbame apie penktąjį sankcijų paketą. Žinoma, būtina užtikrinti, kad įvyktų pilna desviftizacija
tiek Rusijos, tiek Baltarusijos, kol Lukašenka yra jos vadovas, o nebūtų paliktos landos, kaip kad yra dabar. Lukašenkos Baltarusija yra tiesiog Putino šioje vietoje pagalbininkai ir jiems taip pat tokios pat sankcijos turėtų būti taikomos kaip ir Putino Rusijai. Jeigu sviftizizacija, kaip jūs išsireiškite, aš net negaliu ištartų žodžio, atsijungimas nuo svifto įvyktų. Pilnas. Tai Vokietija, tarkim, negalėtų atsiskaityti už dujas, tai yra nebegautų dujų ir sustotų jų pramonė, ar ne? Tai va čia yra turbūt atsakymas, kodėl nėra to maksimumo sankcijų paketo. Tai nuo ko mes pradėjome, jeigu galit vienu sakiniu ir laikas mūsų baigės. Na, taip yra tam tikrų nepatogumų vakarams, bet jie yra visiškai nesulyginami ir negali būti lygybės taško tarp nepatogumų, tame tarpe finansinių ir ukrainiečių gyvybių. Ir šiandieną, man rodos, abejonių ar ginčių dėl to nėra. Dėkui Viktorijai Čmilytei Nilsen, Seimo pirmininkė, Liberalų sąjūdžio vadovai. Dėkui žiūrėjusim. Likite su Lietuvos ryto televizijai galite. Iki kitų susitikimų.